Eglės pasakėlės. Miegemotas, kuris vis užmirždavo, kad eina miegoti. Mėly vaikai, šią pasaką rekomenduoju klausytis vakare. Tuomet, kai jau esate nusiprausę savo nosytes, išsivalę dantukus ir šmurkštelėję į savo jaukią šiltą lovytę. Ar jau pasiruošei? Užsimerk. Įsivaizduok, kad dabar esi miegemotas. Miegemotas. Ne šiaip sau begemotas, o tikras miegemotas, kuris vis užmiršta, kad jau eina miegoti. Tu esi didelis, bet labai minkštas. Tavo oda šilta, šiek tiek raukšlėta, kaip šiltas paplūdimio rankšluostis išdžiūvęs po saulės vonių. O ausytės tokios mažas, kad kartais net plazda nuo stipresnio vėjo gūsio, kaip maži lapeliai. Šiandien buvo puiki diena. Tu krimtai šviežią žolę, pasirinkdamas tik pačius sultingiausius stiebelius. Bandei nuskinti vandens lelijos lapą, bet įkritai į ežerą. Tada visą valandą panardinę savo nosį į tą patį ežerą, į kurį ką tik įkritai, pūtei burbulus pro nosį. Vienas burbulas buvo didelis kaip moliūgas, kitas mažas kaip žirnis. Tu taip įsijautęs burbuliavai, kad net užmiršai, ką čia veiki. Galiausiai nusprendei, kad geriausia atsigulti į šiltą purvą ir žiūrėti, kaip debesis danguje virsta įvairiausiais gyvūnais. Vienas debesis priminė šokantį flamingą, kitas besišypsantį krokodilą su 2 dantimis, o vienas, tik pažiūrėk, buvo visai kaip tu, tik su akiniais ir su ananasu ant galvos. Šiandien buvo ilga diena. Tu jautiesi kaip didelis minkštas debesėlis, kuris prisivalgė žolės ir dabar nori tik vieno – išsitiesti. Lėtai pasirąžai, nagi, pasirąžyk kartu. Ištempi priekinės letenas į priekį, galinės atgal ir net tavo pilvukas išsitempia kaip blynas keptuvėje. Palaikai, dar truputį ir atsidūsti taip garsiai, kad net atrodo iš ežero suskamba aidas nuo tavo atsikvėpimo. Tada atsigulė ant šilto dumblo, švelnaus, minkšto, tarsi jis pats lauktų tavęs visą dieną. Užsimerk. Na dabar tai jau tikrai metas miegoti, sušnabždi savo. Bet pala, aš juk pamiršau išsimaudyti. Tu lėtai, labai lėtai vėl atsistoji. Tavo pilvukas dar šiek tiek tingiai šlepteli į šoną. Nužingsniuoji prie ežero, kuris tarsi šnabžda. Na pagaliau. Ten vanduo šiltas, šiltutėlis. Pliukšt ir tu įkrenti. Lėtai plūduriuoji, tarsi būtum didelis miegantis arbūzas. Dabar jau tikrai eisiu į guolį, sušnabždi su šypsena. Bet pala, pamiršau pabučiuoti mėnulį. Tu išlipi iš vandens, lėtai, tarsi pats būtum mėnulis, bandantis nepabudinti nakties. Pažvelgi į dangų, mėnulis didžiulis, apvalus, visai kaip tu, kai suvalgai visą vakarienę vienas. Tu pabučiuoji orą. Ištari pasistiebęs ant pirštų galiukų ir taip garsiai, kad mėnulis tikrai išgirstų. Atrodo, kad mėnulis sukikeno. Na dabar tai jau tikrai einu miegoti, sušnabždi savas girdimai ir vėl atsiguli. Prisiglaudi prie šilto dumblo ir užsimerki. Kvėpuoji lėtai. Įkvėpk ir iškvėpk. Įkvėpk ir iškvėpk. Visur aplink ramybė, bet tik ne tavo galvoje. Ir vėl pamiršau padėkoti savo mažai žuvytei.
Tu atsidūsti, tyliai, ilgesingai, atsistoji, šiek tiek pavargęs, bet juk padėkoti būtina. Pasilenki prie kranto. Iš vandens išnyra maža, blizganti auksinė žuvelė. Ačiū, žuvelytė, kad šiandien plaukiai kartu su manimi. Su tavimi net burbulai atrodė linksmesni. Dabar jau einu miegoti. Tikrai. Žuvelė linkteli, tu vėl atsiguli, prisimerki, pasirąžai paskutinį kartą. Tavo priekinės letenos į vieną pusę, galinės į kitą. Ir tu jau. Ir vėl pamiršau pasakyti sau labanakt. Tu šypteli. Šį kartą nebereikia niekur eiti. Priglaudi savo sunkų smakrą prie žemės. Labanakt begemotė. Labanakt pasaulį. Aš dabar jau tikrai miegu. Giliai, tyliai, šiltai. O visos mintys tiesiog tyliai ištirpsta sapne. Kartais, kai norisi užmigti, o mintis vis dar šokinėja kaip burbulai, reikia jas išklausyti, nuraminti ir leisti joms ištirpti. O tam labai tinka pasaka. Galbūt, jei mėgimotas tai žinotų, gal jis pats paklausytų savo pasakos apie save. Ir galbūt užmigtų greičiau.